Atsidarykite nuotraukų, kuriai norite suteikti retro stiliaus spalvas. Susikurkite naują layerį ir pasirinkite Rectangular Marquee Tool. Pasižymėkite pusę nuotraukos. Swatches paletėje pasirinkite raudoną spalvą ir klaviatūros mygtukais Alt plus Backspace užpildykite tą dalį nuotraukos. Keliaukite į Select, Inverse ir Swatches paletėje pasirinkite žalią spalvą. Tais pačiais klaviatūros mygtukais Alt plus Backspace užpildykite kitą dalį nuotraukos. Ties Layer 1 paspauskite akytę taip jį paslėpdami. Paspauskite ant background layerą, kad jį aktyvuotumėte. Nuimkite žymėjimą nuo nuotraukos. Keliaukite į Image, Adjustments, Match Color. Čia matote Image Statistics. Ties vieta Source pasirinkite Retro. Ties vieta Layer, Layer 1. Image Options Luminiais palikite ties 100, Color Intensity 150 ir Fade 75. Ir štai jūsų galutinis rezultatas.